Kregždutės kaimynas Žvirblis jai vis kartojo. Nelėtai greit, nenardikoje, geriau patupėk arba palesinėk. Tačiau kas Kregždutei tokios šnekos? Ji negali be skrydžio, o vis lekia ir nardo ore. Vieną dieną jis sparneliu kliudė ąžuolo šaką ir skausmo nudilginta krito žemėn. Kas dabar bus, kaip paskrisiu, kaip muselės kautis, o gal įvyks stebuklas ir aš greitai galėsiu pakilti. Kregždutė žinojo, kad pasaulyje būna stebuklų, kad jie kartais aplanko nelaimingus ir kenčiančius. Ji tikrai nelaiminga ir padėti jai gali tik stebuklas. Užmerkus akis, Kregždutė galvojo apie vasarą, žylinčias gėlytes, apie saulę, apie baltus debesis, kuriuos galima liesti sparnais. Žiūrėkite, dangaus paukštė ant žemės, sušalus ir nelaiminga, ir kokia pavargusi, dalykas skauda. Pramerkusi akis, Kregždutė išvydo greta sustojusius mažus žmogeliukus. Tokie iš viršaus jai atrodydavo žmonės, kai jis skrisdavo pasisveikinti su debesimis. Kas jūs, jei jūs pikti ir šiaurūs, imkite mane ir neškite. Mes tikrai nelikime tau blogo, mes tau padėsime. O kas tau nutiko? O kodėl tu čia ne danguje? Paukštė papasakojo apie savo nelaimę. Teisus buvo Žvirblis, o koks teisus, tie žvirbliai viską žino. Aš guliu čia ir mirštu, dar net nežinau, ar galėsiu skraidyti, o be dangaus Kregždutės negyvena. Žmogeliai ėmė tyliai tartis, kol vienas ištarė. Mes tave įvykdysim. Jie nusivedė Kregždutę į savo kambarį, kur paguldė ją minkštai paklotame guolyje. Ilsėkis čia, o mes dirbsime savo darbus. Kol Kregždutė žvalgėsi aplinkui, visur tauškėjo plaktukai, džireno pjūklai ir biro pjuvenos. Dabar pakentėk, mes pirktinsim tau sparnelį. Ar patinka? Ar galėsi skristi? Nežinau, aš visada skrisdavau tik savo sparnais, o su mediniais. O tu pabandyk. Žydėjo pievoje gėlės, švietė saulė, plaukė debesis ir išskleidusi sparnus, Kregždutė nuskrido pasisveikinti su žmogeliukais. Jis suko ir suko ore ratus, trykštė iš džiaugsmo ir pasiekusi debesis, paukštė nusileido žemyn, norėjo padėkoti mažiems žmogeliukams, tačiau kiek žvalgėsi po pievą, matė tik žiedus. Mėlynai balta Kregždutė iš pietų pas mus sugrįžo. Mėlynai balta Kregždutė, pažiūrėk ant stoko šytro. Mėlynai balta Kregždutė, kasa išlyga, rausia molį. Mėlynai balta Kregždutė, šitrumus dangaus prapuolį. Mėlynai balta
Žmogelis. Airida Žmogelis. Airida Saulytė. Agnė Gėlytė. Eida Gėlytė. Evija Krėkšta.